šiandien aš padarysiu visų svarbiausių Jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto precedentų už 2018 metus apžvalgą. Išskirsiu, kas yra svarbiausia precedentų teisėje, nes jeigu jūs norite laimėti savo bylą, jums reikalingi precedentai. Be precedentų laimėti neįmanoma. Pagrindinis ginklas tarptautinėme teisme, tai visada precedentai. Tai visada, kai jūs sakot, va, ten yra taip, todėl pas mane turi būti pergalė. Taip reikia judėti, toks yra pagrindinis pergalės sekretas. Sekretas. Dėl exhaustion yra trys nauji precedentai. Kas yra exhaustion? Exhaustion tai yra principas, kad reikia praeiti visas nacionalinės instancijas, kreiptis į visus teismus ir tik tai po to galima kilti į tarptautinį lygmenį. Pirmas precedentas tai yra Tyvančiuk prieš Baltarusiją. Šitam precedente žmogus negalėjo padaryti va šitą exhaustion, pereiti per nacionalinius teismus, dėl to, kad pagal Baltarusijos įstatymus, kaip pas tave yra civilinė byla, tu moki žyminį mokestį, kuris yra 5% nuo ieškinio sumos. Taigi 5% konkrečiai Tyvančiuk byloje buvo tiek, kiek jis uždirba per 12 metų ir 8 mėnesius. Tai yra nepakeliama suma ir todėl jis nesugebėjo sumokėti žyminio mokesčių ir nepraėjo per Baltarusijos teismus. Ką pasakė Jungtinės tautos, kad negalioja šitas žyminis mokestis, dėl to, kad jis yra per didelis, dėl to, kad žmogui reikia konkrečiai virš 12 metų dirbti, kad uždirbtų šitam žyminiam mokesčiui. Nuostabu, byla buvo laimėta. Kita Kim prieš Uzbekistaną. Uzbekistane, kai jūs pralaimėjote savo bylą aukščiausiam teisme, jūs galite pateikti dar vieną apeliaciją aukščiausiojo teismo pirmininkui. Tai vat, Kim to nepadarė. Ir Kim sako, kad per pastaruosius 3 metus nebuvo ne vienos tokios laimėtos bylos vat šitoj vat instancijoj pas aukščiausiojo teismo pirmininkai. Ir todėl nėra prasmės. Ir Jungtinės tautos jam pritarė. Jam pasakė, kad taip, Uzbekistanas negali parodyti ne vienos laimėtos bylos šitoj instancijoj per 3 metus. Todėl jis laimė šitą savo bylą. Todėl prieštaravimai dėl exhaustion jie yra atmetami. Ir trečias precedentas dėl exhaustion – Maldonado prieš Boliviją. Kas įvyko Maldonado prieš Boliviją, žmogus kreipėsi vienu metu ir į savo paskutinę instanciją, tai yra amparo skundas konstituciniam teismui, tarp kitko Lietuvoje taip pat atsiranda amparo skundas nuo 19 metų rugsėjo. Jūs taip pat privalėsite į konstitucinį teismą, dėl to, kad tai bus ketvirta instancija Lietuvoje. Ir tik taip po konstitucinio teismo į Jungtinės tautas. Tai vat, ką padarė šitas žmogus iš Bolivijos, jis vienu metu kreipėsi ir į konstitucinį teismą, ir į Jungtinės tautas. Ir ką jie daro Jungtinėse tautose, jie visus pastato į eilę. Ir reikės laukti eilėje maždaug metus, 2 metus, kol prieis jūsų eilė. Tai vat, jis nepraėjęs konstitucinio teismo, kreipėsi į Jungtinės tautas ir kai daėjo jo eilė ten Jungtinėse tautose, jis jau pralaimėjo savo konstitucinį teismą Bolivijoje. Kitaip tariant, taip jis neišnaudojo visų galimybių savo Bolivijoje, bet kol daėjo jo eilė, jau pralaimėjo paskutinę instanciją. Kitaip tariant, jis sutaupė laiką. Ir tą patį faktiškai galima bus daryti su Lietuvos konstituciniu teismu, nes tai bus totaliai beprasmiška institucija, kuri yra sukurta vien tam, kad žlugdytų žmonės, tam, kad pažeidinėtų jų teisės. Konstitucinis teismas tai yra totalus Lietuvos pravalas ir tikėtis laimėti tenai yra beprasmiška. Bet jeigu jūs darot kaip šitas žmogus, jūs sutaupot laiko. Vėlgi, ne visada tai pavyks padaryti, kaip jam pavyko, bet tai yra viena iš, tai yra tokia lygiai greiti exhaustion. Aš tai esu daręs ir kodėlgi ne, reikia turėti šitą ginklą savo ginkluotėje. Kiti du precedentai, kurie man labai patiko pernai metais, tai dėl per plačios interpretacijos. Dėl per plačios interpretacijos pirmas precedentas, tai yra Našid prieš Maldyvus.
šitoj byloj žmogus buvo, dirbo teisėtvarkos organuose ir jis išrašė arešto orderį, kuris buvo neteisėtas pagal Maldyvų ten vadovo išaiškinimus teisėtus tų visų teismų. Tai va žiūrėkite. Jis išrašė tą neteisėtą arešto orderį, ką padarė po to Maldyvų teismai. Maldyvų teismai pasakė, kad orderis, arešto orderis, kurį jis pasirašė, yra neteisėtas, bet jie parašė daug daugiau. Jie parašė, kad jis norėjo sulaikyti žmogų, tenai galimai jį kankinti ir nuvedė ir padarė išvadą, kad tai yra terorizmas. Ir nuteisė galų galę jį už terorizmą. Kas įvyko po to Jungtinių tautų organizacijos lygmenyje? Jungtinių tautų organizacija sako, kad tai yra per plati interpretacija. Negali būti tokios interpretacijos. Ir vėliau, kas įvyko, reiškia, Jungtinės tautos faktiškai jį išteisino. Jie pasakė, kad tai yra per plati interpretacija, kad tai tariant, tai yra principle of legal certainty and predictability. Tai yra, vat, šitas principas yra pažįstas ir jis, reiškia, pažeidė kartu ir teisė ir teisingą teismą. Kitas precedentas – Sannikovas prieš Baltarusiją. Sannikovą aš tarp kitko pažįstu jau daugelį metų, susipažinau su juo dar, kai buvau pirmo kurso studentas. Tai vat, jis kandidatavo į prezidentus Baltarusijoje, kaip jūs suprantate, jis pralaimėjo, o laimėjo Lukašenką. Ir jie rengė po to protesto mitingą ir to mitingo metu jo rėmėjai Sannikovo pradėjo daužyti langus, duris, galimai mušti policininkus. Ir galų gale Sannikovas yra nuteistas už tai, kad, reiškia, vat, jis vat, vienas iš organizatorių šito mitingo. Ir žiūrėkit, tai yra baudžiamoji byla ir Baltarusijos teisėtvarka daro skirtumą. Jie sako, vienas klausimas yra teisė padaryti mitingą, vat jie daro mitingą. Kitas klausimas yra teisė daužyti langus vyriausybės pastate. Ir tokios teisės nėra, ir tai yra nusikaltimas, ir už tai jis yra teisėmas. Jungtinės tautos, pažvelgi visiškai kitaip, jie apjungė tą baudžiamą bylą, apjungė, sujungė kartu su teisę į susirinkimą. Ir galų gale, kas gavosi, gavosi, kad jie padarė va, tą va, savo sprendimą, kad šitoj baudžiamoji byloj buvo taikoma per plati interpretacija. Ir per plačios interpretacijos koncepciją jie taiko per teisę į susirinkimą. Va, tokiu būdu Jungtinės tautos faktiškai išteisino Sannikovą. Taigi vėlgi, per plati interpretacija, tai yra teisinis konceptas. Man patinka byla Saidov prieš Tadžikistaną, dėl to, kad joje žmogus buvo sulaikytas kaip liudytojas, jam nepareikšti jokie įtarimai. Ir po apklausos, bet ji buvo ilga. Ji buvo ilga, ten reikėjo laukti kitų tyrėjų, tai ji laikė uždaryta 35 valandas ir po 35 valandų paleido. Bet jis nebuvo įtariamasis. Ir nepaisant to, kad jis nebuvo įtariamasis, buvo pripažinta, kad čia yra laisvės apribojimas ir valstybė įpareigota mokėti jam kompensaciją. Nustabus precedentas, būtinai reikia naudoti. Kita globalizacinė byla, iš tikrųjų, kuri man labai patiko, tai yra Budlakoti prieš Kanadą. Ir šitoj byloj atsirado dvi sąvokos. Viena žmogaus pilietybės valstybė ir kita žmogaus nuosava valstybė. His own country. Ir vat pilietybės, nu, tai yra akivaizdu, tai yra jo gimtinė, kaip gimtinė, jis turi pasą tos valstybės, ir o jo his own country gali būti kita valstybė, ir šiuo atveju žmogaus pilietybės valstybė yra Indija, o his own country pripažinta Kanada. Ir Jungtinės tautos aiškina, kad his own country gali būti jam daug svarbesnė nei jo pilietybės šalis ir iš jos jo neįmanoma išsiųsti. Tai yra jo valstybė. Va, taip va, tai vyko. Reiškia, buvo įvestas draudimas išsiųsti jį iš Kanados, kadangi tai yra his own country. Kuo jie remiasi, kokie yra kriterijai? Kriterijai yra tai, kad jis gimė tenai, jo brolis yra Kanados pilietis ir jis gyvena kartu su broliu. Po to yra kita byla, Malem prieš Uzbekistaną, tai ten yra pripažinta, kad tai yra his own country, kadangi jis gyveno 30 metų Uzbekistane. Ir vėlgi, jo neįmanoma išsiųsti atgal į Alžyrą, kurio pilietybę jis turi, kadangi jis gyvena
jau virš 30 metų Uzbekistane ir tai tapo his own country. Labai įdomus konceptas. Kaip aš jau pasakojau kitose video, kartais his own country gali vesti net prie teisės balsuoti be pilietybės. Byla Sharma prieš Nepalą yra įdomi dėl kompensacijų lygmens. Kaip aš jau pasakojau kitose video, iš tikrųjų, jeigu jūs norit prisiteisti daug pinigų dėl savo žmogaus teisų pažeidimų jūsų byloje, geriausia yra kreiptis į tarptautinį arbitražą, bet ten yra labai brangu bylinėtis ir į tarptautinį arbitražą gali eiti tik tai labai turtingi žmonės, iš tikrųjų, tai verslininkai. Jeigu jūs neturite pinigų ir norite prisiteisti kuo daugiau pinigų, tai tada jūs einate į Europos žmogaus teisų teismą, bet ten laimėti yra sunku. Ir vat jeigu jūs norite labiau teisybės, o ne pinigų, jum ir kad greitai būtų išnagrinėta jūsų byla, jum geriau kreiptis į Jungtinės tautas, į Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetą arba kitą teisminę instituciją, jų yra kelios teisminės institucijos. Tai va, kas yra išaiškinta šitoj byloj Sharma prieš Nepalą? Sharma prieš Nepalą žmogaus laisvė buvo neteisėtai atimta virš 2 metų. Ir Nepalas, po to Nepalo teismai, Nepalo valdžios įstaigos tos priteisė jam, reiškia, sumokėjo jam kompensaciją, kuri yra lygi 8 mėnesiam algos. Tai yra alga už 8 mėnesius. Ir Jungtinės tautos šitoj byloje sako, kad tai yra per maža kompensacija ir tai yra tolesnis žmogaus teisų pažeidimas, kadangi kompensacija yra per maža. 8 mėnesių atlyginimas už tai, kad jam atėmė laisvę 2 metam ir 4 mėnesiai, ten, man atrodo, dar buvo 3 ar 4. Tai yra žingsnis link kompensacijų, bendrų kompensacijų mūsų planetos lygmenyje. Ir paskutinis precedentas, kuris man patiko, tai yra Arias prieš Kolumbiją. Šitam precedente žmogui uždraudė dalyvauti rinkimuose iki gyvos galvos. Ir šitame precedente Jungtinės tautos rašo, kad kadangi Stanislovas Tomas jau laimėjo Rolando Pakso bylą dėl to paties klausimo, dėl draudimų dalyvauti rinkimuose iki gyvos galvos, jeigu mes jau leidome Paksui grįžti politiką, tai leidžiame ir ponui Arias Kolumbijoje. Analogiška byla. Tik tai vėlgi, tai kad Paksas nemoka įgyveninti savo problemų, savo precedento, savo sprendimo Jungtinių tautų, tai yra jo smegenų problema. Tiesiog jis daro vieną kvailą sprendimą po kito. Prisirašykite prie mano kanalo, bus daugiau naudingos informacijos apie bylinėjimąsi ir precedentus tarptautiniuose teismuose. Jeigu reikia konkrečiai padaryti skundą, vėlgi rašykit man e-mailus, skambykit per WhatsApp. Sėkmės!